Labas. Kęstas čia. Šiandien papasakosiu, kaip pasiruošiu medieną darbams. Turėjau tokią lentą ir ją norėjau pasiruošti savo darbams. Pirmiausia, pasižymėjau liniją, kurią seksiu, ir su pjūklu, kuris skirtas išilginiam pjovimui, matė stambus dantis, atsipjoviau vieną kraštą, lygų pasidariau. Nebūtinas tas dalykas, bet be reikalo nenorėjau labai daug medienos obliuoti. Pirmiausia, pradedu su ketvirtu numeriu obliumi, statmenai augimo krypties, nuiminėjau tą viršutinį negražų sluoksnį, kad nenuplyštų didelė dalis medienos. Tą tolimą į kraštą šiek tiek su obliumi pasilyginau, na, praėjau kelis kartus, kad jisai būtų maždaug 45 laipsnių kampu, bent jau nuimtas, kad nebūtų visiškai statmenas, nenuplyštų mediena obliuojant tokia kryptimi. Ir dabar pradėjau 45 laipsnių kampu į augimo kryptį iš vienos ir iš kitos krypties obliuoti, kad nuimti jau visus prieš tai gautus nelygumus, obliuojant statmenai augimo krypties. Tai darau pakaitomis ir iš vienos ir iš kitos pusės, kol gaunu pakankamai lygų paviršių. Kaip naudotis winding sticks galėsite pamatyti vaizdo įraše, kuris dabar pasirodys kampe. Apie tai dariau atskirą vaizdo įrašą, čia dabar nekalbėsiu apie. Tai tiesiog štai šiuo momentu dabar jau pasitikrinu, ar mano lenta yra susisukus ar ne. Jeigu jinai susisukus, tai tuos atitinkamus kampus lyginu. Išlyginus tuos kraštus, naudojantis liniuotę, ilgesnė negu mano darbas, tikrinu, kurias vietos reikia lyginti, ir kaip matome dabar gavosi, kad vidurys yra iškilęs, tai nuiminėju visą medieną nuo būtent vidurio. Pakaitomis naudoju ketvirto numerio ir penkto su puse numerio oblius šitam darbui. Dėjau pačioj pabaigoj, pasiemu septinto numerio oblių ir su juo išilgai pagal augimo kryptį, kad oblius neplėšytų medienos, sulyginu visus jau padarytus nelygumus, obliuojant 45 laipsnių kampu, lyginant vidurį, kad turėčiau lygiai gražią medieną. Galima dar ir ne vien tik tai išilgai taip laikyti oblių, bet kartais ir patogu jį šiek tiek pasukti šonu, tada jisai atsiriame į daug didesnį plotą medienos, labiau išlygina visą paviršių, suvienodina. Kai pasirašėm paviršių, lieka susilyginti kraštus lentos, tai pasižiūrėjau, pasitikrinau, ar kraštai yra gražus su liniuote. Nusprendžiau, kurioje vietoje reikia man taisyti, ir būtent pasitelkęs vėl ketvirto ir penkto su puse oblius išsilyginau ir paskutinius išlyginimus padariau jau su septinto numerio obliumi. Tada jau, kai jau visą tai pasidariau, turiu paviršių lygų ir turiu 90 laipsnių kampą patikrintą, galiu su staliniu pjūklu susipjaustyti į man reikalingus pločius. Jeigu turime stalinį pjūklą, viskas labai paprasta. Su staliniu pjūklu galime pasidalinti medieną paprastai.
Ir jeigu turime reismusą, galime iš jų, turint vieną pusę lygę, kitą pusę lygę pasidaryti su juo. Bet jeigu mes neturime reismuso ir neturime stalinio pjūklo, tai pasidarius vieną kraštą lygų ir paviršių lygų ir tarp jų kampų 90 laipsnių esančiam, patikrinus jau, žinant, kad viskas yra gerai, tada turime naudotis brėžtų. Brėžtuvo pagalba susirandame, kuris kampas ar kraštas gal netgi yra pats trumpiausias, pats siauriausias. Atsidedame, susirandame. Štai susirandame, kuris kampas yra siauriausias, gal šitas patikrinam. Čia per visą ilgį. Ne, tas kampas buvo siauriausias. Štai šitas. Šitas jau siauresnis. Ir dabar dedame brėžtą prie žinomo paviršiaus, kuris yra lygus. Atsidedame žymę per visą jo ilgį. Iš kitos pusės tą patį padarome. Vėl dedu ant paviršiaus, kuris yra jau žinomas kad lygus, kurį sutvarkėm, kurį nuobliavom. Ir darau žymę per galus lentos. Irgi turiu pasižymėti. Tai dabar kas gavosi? Ogi gavosi, kad šita lenta turi šitą kampą patį siauriausią, o vat jau kiti kampai yra šiek tiek platesnė. Tai dabar turėčiau nuiminėti, obliuoti. O tik iš šitos vat suokis. Turėčiau obliuoti iki štai šitos žymos. Turėčiau obliuoti iki šitos žymos. Žinau, kiek čia turiu nuimti. Dabar tą patį galima pasidaryti ir su pločiu. Šitas kampas žinau, kad yra geras. Atsidedu, kiek jau yra mažiausiai, kiek man reikia. Pasižymiu, vėlgi subrėžtu. Atsipjaunu ir turiu savo gražią lygiai grečią lentą, kur turime vieną paviršių, vieną kampą, 90 laipsnių tarp jų. Priešingi kampai, priešingos kraštinės, priešingi paviršiai yra lygiai gretus. Tad turime jau paruoštą lentą darbą. Tai šitas būdas, jeigu neturime nei stalinio pjūklo, nei reismus. Jeigu turime reismusą, tada atsipjovus dedu šitą paviršių, gerai paviršių ant reismuso, jisai nuobliuojama lygiai grečiai viršų. Šitą vat kraštą, kuris yra patikrintas, kuris turi mano žymą, dėčiau prie stalinio pjūklo atramos. Dėčiau prie stalinio pjūklo atramos, atsipjaučiau tiek, kiek man reikia. Plotį turiu reikalingą ir galiu toliau dirbti. Nesvarbu, ar mes turime šituos elektrinius įrankius, ar mes turime paprastus rankinius įrankius, mes galime pasiruošti medieną darbui puikiausiai ir su vienais ir su kitais. Užtenka turėti winding sticksus, apie kuriuos galite pamatyti video šitame kampe. Ketvirto numerio oblių. Galime viską padaryti ir su vienu ketvirto numerio obliumi, bet jeigu jau bandysite padaryti viską su vienu obliumi, neturite jokio ilgesnio nei penkto su puse numerio obliaus, nei septinto numerio leistuvo neturite,
Viską galima pasidaryti ir su vienu ketvirto numerio obliumi, bet tada turite turėti kažkokią tai liniuotę, kuri yra ilgesnė už jūsų obliuojamą lentą. Tai jeigu obliuojate kažką ilgiau negu 20-30 cm, tada turite turėti liniuotę, kuri būtų tiesi, patikima jums, kurią galėtumėt pridėti, patikrinti obliavimo metu, ar viskas gerai, ar neprasišviečia. Niekas pasižiūrėti, gražiausiai, jeigu visą tai turite, galite pasidaryti iš pat kokios lentos savo naudingą medieną. Jeigu turite reismusą ir stalinį pjūklą, kaip aš, tai bent jau pasiruošite vieną paviršių lentos, vieną kampą 90 laipsnių su tuo paviršiumi, kad būtų statmenas, kad būtų tikras, gražus. Ir tada jau priešingą paviršių galite praleisti pro reismusą, kad padarytų lygią gretą, o kitą šoną plotį jau sureguliuoti su staliniu pjūklu. Brėžtas, dar vienas prietaisas, kuris naudingas, jeigu mes turime tik tais rankinius įrankius ir norime su rankiniais įrankiais pasiruošti, kuris tikrai palengvintų, bet liniuotė, kažkoks pažymėjimas būtų irgi naudingas, irgi galima su juo tai daryti, bet brėžtas palengvina mus labai gyvenimą. Bet kuriuo atveju, ar turite vien tik rankinius įrankius, ar turite elektrinius įrankius, visą tai palengvintų dar labiau be abejo obliavimo staklės, kuriuose mes galėtume išsilyginti savo lentą, nenaudojant šitų rankinių įrankių ir paprasčiausiai su vien tik obliavimo staklėmis išsilyginti tą jau paviršių, išsilyginti 90 laipsnių kampą ir jau tada pasiruošti savo medieną darbui. Bet vis tiek tad reikia turėti ir reismusą, ir stalinį pjūklą, su kuriuo galėtume mes išsilyginti medieną. Be stalinio pjūklo, vien tik tai su obliavimo staklėmis, mes pasiruošti lygiai grečios medienos iš visų keturių šonų, kad priešingi kraštai lygiai gretos, mes tiesiog, na, neįmanoma to padaryti tiksliai. Tai galima per vargas, per vargus, per karančias padaryti, bet tiksliai jau to padaryti nepavyktų. Šiandien tiek ir paspauskite like, pasidalinkite šito video, ačiū visiems, kas prenumeravote, labai džiaugiuosi, kad patinka mano video ir iki kito karto. Viso.